Labas šitas. Bardakėlis. Pusčiaujam. Jo, pavalgysiu, pagalvojau pirmą. Visi čia bėgioja, dviračius mina. Jo, pavalgysiu, tada. Vlogą montuot. Ir jo, ten suklydom su tuo laiku, tai iš tiesų, kai suksis valandos per Velykas, tai bus tarp mūsų skirtumas tik tais 9 valandos, kas šiaip bus žiauriai patogu, nes vadinasi pas mane, jeigu neklystų 12 dienos, pas jūs bus 9 vakaro. Tai vadinasi, turėsiu didesnį laiko tarpą, kada galėsiu pasirinkti kada vlogą montuoti. Nes šiaip dažniausiai šiaip patogu būna susirinkti visus daiktus, varai keliu ir kažkokiu gal pusrytuku ar šiaip kavos užsakį kavinukį ir tenai susimontuoju patogį vlogą, per tą laiką dar pasikrauni kažką. Nereikia taip anksti skubėti montuoti, nes dabar ką, pas jūs to 9 vakaro, tai bus geriau. Fainas oras, atrodo bus. Žvejai ant lieptelio toliau mėta meškeres. Jo. Reiks krūtintis. Jo, pakrantė tai labai graži, bet gerai, kad vakare jau nevažiavau toliau, nes šiandien ryte ten treniruotė kažkokia buvo, ten hu, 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 da, kažkas su garsia kalbėti, žodžiu, buvo veiksma visai, nors atrodo, va, paprastas takelis, bet veiksmo yra. Dar kol kas dviračiu tokiais keliauju. Per visokius laukelius. Fainai, parkeliai, sauliukai. Ai. Sauliukai, tilteliai, super. Šiandien ne tai, kad geras oras, bet labai geras oras. Turiu mintyje vėjas, nes didžiąją dalį laiko pučia taip iš šono arba visiškai nugara, tai tikrai pagelbė net ir įkalnės minant.
pagalvojus, kiek vėjas įtakos turi. Jo, šiandien ir darbinau saulės panelę. Dirba. Ir dabar lekiam vėl iki jūros, skersai čia. Maraetai Park. Tobulo. Dar viena tobulo vieta. Jo. O, šiukšlės išsimesiu. Šiaip ką pastebėjau, daug kur nėra šiukšliadėžių. Turbūt tas toleruojama, kad ką prisirinkai, tą ir išsinešk, tai irgi. Nes kai tašiuko susimėčiau, dabar buvo galėsiu išsimesti. Bet jo, šiaip šiukšliadėžių nėra labai daug parkuose. Nu, panelė gerai dirba. Tas buvo labai toks įlinkęs vis atsilenkti, jeigu vėjas nupučia. Gumą užtraukiu ir laikosi. 21 W. Dabar kraunu powerbanką. Tai powerbankas pasikraus, nes jau mačiau, kad kompo nekraunu. Tada už tą powerbanko krausios kompo, telefoną, viską. Viena guma taip laiko. Čia karabiniukas dar. Ir ta. Viskas užtenka. Savo ranką saulutę. Netyčia vieta į cottage cheese, grūdėtos varškės, nusipirkau cheese cream, žodžiu, sūrio kremo. Visą suvalgiau indelį 2,5 gramų. Paskaičiavau apie 800 kalorijų. Tai taip, susėdo į pilvą. Žmonės įtepasi ant bagelio, ant batono ar dar ką nors, aš cielą suvalgiau. Dar vaisių biškį. Toks pit stopas. Ir toliau palei pakrantę. Beach cafe. Daug žmonių nėra. Na jo, rudinėja. Ruden starta Zelandijai. Va čia tai nakvynės spotas. Geras būtų. Gal dar pravažiuosiu tokiu. Ar čia man atrodo, ar tikrai? O, blemba. Kažkino iPhone'as. O, skamina. Hi. Hi, this is the ambulance service. Yeah, I just found the crash cell phone on the ground, on the road. Yeah. Sorry, can you repeat that? Did you find a cell phone on the ground? Yeah, I found just cell phone on the road. But I guess the cell phone is locked, right? So I cannot... yeah, then... Okay. Is an ambulance required? No. I just found a cell phone on the road, so basically, if it's possible, there's no one around. No one's around. I just middle of nowhere. Maybe it's possible to contact with the owner. Yeah. So I mean, that's the only number that we have on file here. Okay. So it's the mobile that we are ringing on. And you can't see anyone around, is that correct? Okay, I see missed calls, so... Okay, we'll get that cancelled. Yeah, okay. Okay, take care, bye-bye. Thank you, bye. Emergency pabazarinu, bet matau praleisti skambučiai. Matomai savo žmogus skambino. Parašysiu tam žmogui. WhatsApp'ą turbūt turės, arba paprastai žinoti turės, nes aš turiu vietinį numerį. Tai viskas ok. Lieku reikalus.
Jam, aš įsivaizduoju žmogų, pamės dabar telefoną šiais laikais, biški, saks, daug problemų. Taip. Blembački, daug numerių skambinta. Ta prasme, du numeriai ir jie pastovi skambino ir čia pasirodo tas ambulans, tik tais greitoji. Tai turbūt jie kaip kažkaip davė užklausą, turbūt, kad... Nu žodžiu, neradau jokio numerio, kuris būtų svetimas skambinęs, nu ta prasme, draugas, kad galėčiau prisiskambinti. Ir daugiau nieko nėra. Nu yra viena katino fotkė. Tai dabar ne... Sunku man sugalvot, kaip atkapstytą žmogų. Teoriškai, jeigu žinočiau telefono numerį, aišku, aš jo nežinau, bet kortelė yra, bet nežinau, pagal kortelę galima išsiaiškinti, koks tai telefono numeris, tada būtų galima pas operatorių paklausti, kas savininkas. Nu ir judėsim link Kabakaba bei. Jo, dabar šiaip iš tiesų paskutinius 10 km prieš Viviuką kapau, tai vat prišnekėk apie orą gražiai ir tau atsisuka į kaktą. Bet dabar įvyksta posūkis ir vėl pabėjui, oh yeah! Bet gal užkasi kokių ledų šiaip visai. Ar kažko skanaus. Sotos šiaip dar esu nuo to sūrio tepamo, bet... Jo, gal įsimėsiu kažką įskrandį. O šiaip su Paulium padiskutavom, kad turbūt telefoną reikėtų visgi palikti policijai. Jo, reik surasti kokią nuovadą, kažkokį štabą ir palikti. Juk vis tiek dirbas tokiais dalykais surasta, asmenį ir atiduos kažkaip, susisieks. Nes nu, aš tai ne hakeris, neapėjusiu visų slaptažodžių. Jo, ar bus protingiausiai turbūt. Manau, čia operatyviai visai suveiks šitas reikalas. Visgi nedirba. Ženklas judėt toliau. Bet čia už manęs žiūriu pagal Google Maps'us, kad kaip ir police station. Šitas Clevedon District Center. Tai jau čia bandau ten telefoną nunešti, nes sekantis kažkas panašaus toks kaip stationas, tenais man šokių trijų dienų minimo. Tai jis nenori tiek gaišins laiko. Pabandom čia atiduot. Viskas uždaryta. Aš kaip sudėtinga. O, lietaus vandenį surinkinėja. Jo, Zelandijoje beveik visi surinkinėja lietaus vandenį, nes čia yra problemų truputį su vandeniu. Paskui jį geria, naudoja tualetui, dušui, viskam. Visur va vandens sistemos, eina ir paskui dažniausiai daug kas turi požeminius tankus. Nu ką, tai tada panašu, kad policiją nepriduosim. Vežamės toliau telefonu. Nu, privažiuosiu aš tą stationą, normalesnį. Šitas toksai labai local, nes miestelis labai mažiukas. Tai kaip ir suprantama. Thank you.
Blemba, tavo bolių neturiu. A, turiu. Pala, pala, pala. Neskubė. Pelu šį per pusę. Nu, gerai. Gerulis, a ne? Skanušti. Viskas, paskutinė atidavė. Sorry, tau neturiu antro. Patiko, ne? Gerai. Adios. Nu, neliūdėk, neliūdėk. Čia. Žirgus pamaitinau, dabar laikas pačiam pasisaldint. Keliavo dar du keliautojai. Porelę mačiau, jie į parduotuvę. Reiks pasilabint. O irgi su bruksais. Pasikaustė, bet jie lengvesni, tik tais ant galo turi tašes. Priekiai tušti. Bet jo, iš tiesų, kai dviese keliauju, gali pasiskirsti svorį. Ta prasme, palapinė bendra. Nu šiaip, daugiau daiktų bendrų gali būti. Basically to the south, I'm going to around New Zealand. Yeah. And you guys? Well, we actually live down in the Waikato, so this trip we just come from the Cape and we're just near Te Araha, so I think you'll be going through there on the Hauraki Rail Trail. Yeah. Cool. Nice. Yeah, we cycled the South Island a couple of years ago and it's awesome as well. So you're from here, right? Yes. Yeah, so we just live 7 kilometers south of Te Araha. Okay. Maybe more 20 kilometers somewhere that yeah. way. And that's it. Regional park towards camping and stuff towards like Kaiawa. Regional park and things like that further over. Have a good one. Yeah, thanks. You too. Man dar sunkokas su pavadinimais. Nes jie čia tokie specifiniai. Ir šiaip jo reikia miškiam pastudijuoti labiau žemėlapį, kad tiesiog pasakyti žmonėms, link kokios skripties varau. Nes dabar tiesiog sakau, į pietus varau ir viskas. Panašiai ir yra, bet žmonės nori tikslumo. Tikiuosi, avelis labai neįsigando bitės virš galvos, nors ir palakstė. Jo, dabar šiai dienai Zelandijai skaičiuojama, kad auginame
auginama apie 25 milijonai avių, o gyventojų yra 5 milijonai. Tai ant galvos 5 avys. Neveltų vieni didžiausių eksportuotojų. Avienos pasaulyje, Zelandija. Vieną kalniuką užkilau, dabar leidžiuosi. Tuo kirsiu kitą perėją ir turėčiau prie kito paplūdimio atvažiuoti. Ir gal prie jo ir stosiu mėgoti, nežinau. Jau šiam 5 kilus turiu, tai dar šiandien koksai 10 gerų kilometrų ir maždaug daugiau mažiau turėsiu. Jau dienos norma. Nes realiai paskaičiavus, tiek kiek aš turiu vizos pusę metų, tai man drąsiai užteks visą Zelandiją apkeliauti. Aišku, nesakau, kad piktybiškai dabar tik po 40 km minsiu, bet maždaug tilps 70-80 km riboj, tai pakankamai ok. Matingarachi. Ok. Panašu, kad nelabai čia ko yra. Na, bet aš vandens turiu, maistą turiu. Palapinę turiu. Kaip ir nelabai ko reikia iš tiesų. Buvau pasižymėjęs šitą apžvalgos aikštelę. Tokia. Šitą. Pažiūrėjom, kaip čia atrodo jinai. Na, tiesiog aikštelė. Su pakrantė. Jokio smėlio. Vien juodi akmenys. Jo, laužiukas matosi. Indonezijai tai čia būtų pilno butelių. Patikėkit manim. Nežinau, gal dar pavažiuosiu. Ar čia stot? Nu, yra šiukšliadėžė, privalumas. Ai, dar pavažiuosiu. Energijos yra, dabar nebus kalniukų. Palei pakrantė. Įdomus faktas tai, kad aš turėsiu šitą visą baseiną apvažiuoti. Apvažiuoti ir aš atsidūrusiu priešais dabar save. Ir judėsiu toliau į šiaurę. Tada ten prakirsiu, tada jau važiuosiu aną pusę. Tai žodžiu, šitas bus apvažiuotas. Pakankamai greitai, manau, nes nelabai turėtų būti sukilimų. Ir sakė Paulius, tavo pusė bus labai graži. Realiai vandeniu važiuosiu. Nu, pažiūrėsim, ar nemelavo. Bet šiaip jo, čia visur gražu. Aišku, dabar dar daug tokių kalvelių, pakankamai, sakykime, lygumų, tai gal, nu, negaliu sakyti, kad Lietuva panašu. Tik tais gal gyvulininkystė dar truputį užneša į Lietuvą. Kalvelių yra, bet paskui jau prasidės rimtesnės kalvos. Nu, atvažiavau. Čia atrodo biški smagiau. Ir vėl staliuką turim. Ir vėl žolytę nupjauto. Man tai labai nustebina iš tiesų, kaip jie tokius plotus sugeba prižiūrėti. Visur nupjauta žolė. Jokių šabakštynų, niekur. Tai va tas tai, nu aišku, aš suprantu, jie daug avių turi, tai gali paleisti ir jie nušienauja tos avis. Bet čia aš nežinau, ar čia avis, ar čia prižiūri taip. Tai va, turim vandenyną, įlanką. Ten to labai matau kempingas, bet ten toks bizekas biškiai atrodo, ai, galvoju, nevažiuoju aš iki jų. Nors ten yra kažkokia užeigėlė, bus galima ir tai gauti kažkus pusryčius, dabar nieks nedirba. O pernak su šiandien čia. Jo, biški toks vėjukas, vėsokas. Ką mes turim? Nu, 8.7.14, neblogai. Sukilimas, kilometras ir šiam 9 metrai. Šiaip nemažai iš tiesų. Tikrai nemažai. Aš gerai pamenu, kad mano sukilimas per visą Skandinavijos kelionį yra 108 kilometrai. Bet Skandinavija buvo visa 13731 kilometras. O čia bus turbūt koksai 8200, kažkas tokio. Tai vat bus įdomu palyginti, kiek čia sukilimo. Aš manau, čia nais laukia normaliai. Nes čia skaitosi dar lygumos. Tai kai ten prasidės kalniukai, tai gerai, kad tos mano kojytės čia apšilinėja.
paskui bus rimtų reikalų. Tai gal net ir perspjaus Skandinavijos kelionę, kas liečia sudėtingumą ir sunkumą. Matysim. Gerai, statausi namus. Noriu įsilyst. Gal truputį apsimaudysiu. Šiaip nėra labai ūpo šokti tą vandenį. O, ten visai tamsus debesiukai ateina. Nu, apsiprausiau su gertuve, turiu techniką iš Indonezijos. Tai žodžiu, va. Gal biški per kamerą raudonai atrodo, bet nėra labai raudona. Tai 3 dienos ant dviračio ir čia su 50 SPF. Tai visai neblogai, skrundasi kojytės. What's up? Jo, šiaip pasitepu kremu ir veidą, ir rankas, ir blauzdas. Šiaip blauzdas pirmas buvo ta vieta, kur pradėjo degti, bet kažkaip normaliai. Pasitepu kremu, dabar neblogai. Tai ką, viskas. Jo, reikės dabar tada ateinančiom dienom paieškot nuovados arba pareigūnų automobilio, kad atiduot telefoną. Šiaip mačiau, įkrito žinutė į WhatsApp'ą kažkokios moters. Aš ją paguglinau, šiaip kažkokia žymi Anglijos aktorė, kuri dabar Auklande vaidina ir turbūt kažką bendro turi su šitos telefono savininkė. Bet ta žymė aktorė, nu, ten realiai jos kontakto, tai taip paprastai negausi. Ir neradau kaip Facebook'e jai parašyti, nes turi tik puslapį. Tai žodžiu, vis tiek kliurka. Gaunasi, kad nu, neišeina per aplinkui rasti jos kažkokių draugų ar panašiai. Kas keišiausia buvo, kad, nu, nieks neskambina, ar ta prasme, jo, nėra jokių skambučių. Gal iki policijos laikotarpio, jeigu kažkur čia nais nesurasiu, gal per tą laiką kažkas jai paskambins, parašys, kad, nu, nes man iškrenta notification, aš tik negaliu atsirakinti. Tai gal kažkaip pavyks surasti, kam paskambinti ar parašyti, kad susisiektų ir tą telefoną perduot. O jeigu ką, tai policija. Tai vat, tokios žinios, tokios naujienos. Good. Ko silsisi. Ir noriu jums beje padėkoti, kad jūsų jau yra 160 tūkstančių YouTube'ai. Tai ačiū jum, kad žiūrit, kad vertinat, kad palaikot. Malonu, smagu. Ir dabar reikia auginti iki 170 tūkstančių. Jo. Gerai. Lėkiu, persimėsiu medžiagą ir jums gero vakaro, geros darbingos dienos. Čiau.